Jis nuolatinis tavo gyvenimo palydovas. Kai sieki profesionalumo, kai nori pramogauti, jis sugeba nustebinti. Ar įsivaizduoji save be jo? Baltikum spartusis internetas. Tikras draugas. Penktadienio balandžio 29 dienos Jurbarko žiniose matysite. Rajono savivaldybės tarybos posėdyje svarstytos 40 pačių įvairiausių klausimų. Jurbarke po ilgos pertraukos paminėta medikų diena. Labiausiai nusipelniusiems medikams įteikti ženklai už nuopelnus Jurbarko kraštui. Aktuali valstybinės mokesčių inspekcijos informacija gyventojams apie pajamų ir turto deklaravimą. Gerbiami uždarosios akcinės bendrovės Baltikum TV abonentai. Apgailestaujame, jog dėl magistralinio kabelio gedimo šių metų balandžio 22 dieną nuo 13 iki 22 valandos negalėjome teikti paslaugų kabelinės televizijos ir belaidžio tinklo abonentams. Atsižvelgdami į tai visiems savo abonentams, kurie iki šių metų gegužės 2 dienos kreipsis į klientų aptarnavimo skyrių esantį Jurbarke, Vytauto didžiojo gatvė 23, suteiksime vienkartinę abonentinio mokesčio nuolaidą už vieną dieną. Tai yra interneto ir televizijos bei papildomų paketų abonentiniai mokesčiai už balandžio mėnesį bus atitinkamai perskaičiuojami. Mylimos mamos, žmonos, močiutės, šios gražios pavasario šventės mamyčių dienos proga linkiu sveikatos. Sveikatos, abipusės meilės, pasitikėjimo vieni kitais, pagarbos vieni kitiem, užuojautos, pagalbos ir būkime visi laimingi, gerbkime, mylėkime vieni kitus ir tikrai tuomet būsime laimingi. Gyvenime, kaip ir gamtoje, viskas turi pradžią. Pradžią mes visuomet visi suprantam, kad tai yra mama. Tai mamom, močiutėm, promočiutėm ir dukrom, nes irgi būsimos mamos, pirmiausiai linkiu sveikatos. Tai yra neįkainuojamas dalykas visom prasmėm ir gyvenimo kokybės, ir siekiamybės prasme, tai visom daug, daug sveikatos. O dar norėčiau palinkėti, nes ir močiutės, ir promočiutės visuomet turi širdyje kažkokių tai neįsipildžiusių svajonių. Tai visų svajonių įsipildymo. Vakar vykusiame eilinėme Jurbarko rajono savivaldybės tarybos posėdyje rajono politikai svarstė 40 pačių įvairiausių klausimų susijusių su visomis gyvenimo sritimis. Posėdžio metu buvo išklausytos savivaldybė priklausančių uždarųjų akcinių bendrovių, Jurbarko komunalininko, autobusų parko ir Jurbarko vandenų praėjusių metų veiklos ataskaitos, pristatyti bendruomenių, socialiniai ir investiciniai projektai bei svarstyta visa eilė kitų klausimų. O posėdžio pabaigoje dar išklausyta ir Kauno apygardos probacijos tarnybos vadovo Sauliaus Rajunčiaus informacija apie šios įstaigos skyriaus veiklą mūsų rajone. Iš visų balandžio 28 dieną vykusio posėdžio klausimų pačiai svarbiausias rajono meras Skirmantas Mockevičius po posėdžio įvardino klausimus susijusius su rajono mokyklų klasių komplektavimu bei minimalių mokinių skaičiaus juose nustatymu. Svarbiausias išskričio klausimus, aktualiausius galbūt visai bendruomenė, tai dėl priešmokyklinių ugdymų grupų ir pirmos 12, pirmos 4 gimnazijos klasių komplektavimo 2016-2017 mokslo metais Jurbarko rajono savivaldybės mokyklose. Šiuo sprendimu buvo nustatyta ateinančių mokslo metų klasių skaičiai, mokinių skaičius klasėse. Kurios klasės bus jungiamos, kurios nebus jungiamos ir tai, manau, svarbu iš anksto žinoti tiek moksleiviam, tiek mokiniam, tiek mokinių tėveliams, tiek patiems mokytojams, kadangi situacija, biudžeto situacija verčia atidžiai žiūrėti, taupyti kiek įmanoma, nepažeidžiant be abejo nei tėvelių interesų, nei vaikų interesų. Ir tai buvo nelengvas sprendimas, bet patvirtino, kai kurių mokyklų buvo
alternatyvos, tarybos narės sprendė, kurią alternatyvą pasirinkti ir sprendimas buvo patvirtintas. Taip pat sprendimas toksai, na, galbūt dėl turto perdavimo panaudos pagrindai Žindaičių bendruomenėje Mituva buvo perduota pastatas bendruomenės prašymu, nenaudojamas buvęs darželio pastatas Žindaičiuose, kurį bendruomenė pasiryžo savo jėgom tvarkyti. Tai buvo įsiklausyta bendruomenės prašymą ir nuspręsta leisti pačiai tvarkyti šį pastatą ir jame vykdyti tą veiklą, kurią pageidaus bendruomenė. Taip pat patvirtintas sprendimas dėl jaunimo problemų sprendimo Jurbarko rajono savivaldybėje plano įgyvendinimo ataskaitos ir priemonių plano patvirtinimo, kurio numatyta priemonių planas dėl jaunimo užimtumo skatinimo ir yra visai eilė priemonių, kurios bus vykdomos siekiant užimti jaunimą ir kad realizuoti laisvalaikį. Posėdžio pabaigoje vyriausia architektė pateikė supažindino tarybos narius su sklypais, kurie suformuoti laisvoje valstybinio fondo žemėje. Taryba turės apsispręsti, ar juos leisti privatizuoti, ar juos pasimti panaudos būdu savivaldybės poreikiam, ar perimti ir dėl ilgalaikės nuomos pagrindų išnuomoti investuotojams. Tai jie yra viešai paskelbti visi sklypai. Skaidriai galima pasižiūrėti iš tikrųjų, kur yra ir po to nuspręsime, kuriuos sklypus reikėtų siūlyti investuotojams ir bus pasiūlyta visais galimais šaltiniais investuotojams, kuriuos domintų šie žemės sklypai ir kuriuose galėtų vykdyti komercinę veiklą. Šis Jurbarko rajono savivaldybės tarybos posėdis sutapo su 1 metų šios tarybos darbo kadencijos sukaktimi. Todėl rajono mero paprašymai vertinti rajono politikų darbą tiek paties posėdžio, tiek ir prieš įvykstančių komitetų posėdžių metu. Rajono mero tvirtinimu, sklandus politikų darbas priklauso ne tik nuo jų aktyvumo, bet ir administracijos specialistų gebėjimo tinkamai parengti sprendimų projektus bei pateikti visą reikalingą informaciją. Pirmiausia, klausimai turi būti tinkamai parengti administracijoje. Jeigu jie yra tinkamai parengti, jeigu tinkamai surašytas paaiškinamasis raštas, tai mažiau būna klausimų ir tarybos nariai gali išsamiau susipažinti su pačia projekto esme. Tačiau ne visuomet būna raštuose parašyta išsamus, paaiškinamosios raštuose pridėtuose detali informacija ir, žinoma, didelės posėdžių apimtys, daugybė klausimų dažnai neleidžia išdiskutuoti kiekvieno klausimų išsamiai. Tai pagrindinis darbas turėtų vykti, turbūt ir vyksta komitetuose. Kadangi yra 3 komitetai, juose svarstomi klausimai, tačiau dažnai pritrūksta laiko ir tarybos posėdyje nėra tiesiog galimybės laiko požiūriu dar kartą diskutuoti dėl projektų, nes posėdyje kažkokie keitimai dažnai būna labai nedideli. Tai šiaip pats darbas pagrindinis vyksta komitetuose, bet laiko pritrūksta. Paprašytas įvertinti tarybos narių darbą pažymių vertinimo skalėje nuo 1 iki 10, rajono meras buvo linkęs vietos politikams rašyti stiprų 9. 9 balų, nes komitetuose dauguma dalyvavo su retom išimtim, tarybos posėdžiuose taip pat dalyvauja, na, kartais nebūna iki pat galo posėdžio, kadangi vis tiek žmonės yra užimti, tai atsiprašo ir šiandien, bet teigiamai vertinu tikrai 9 tarybos narių darbą vertinu. Balandžio 27 dieną švenčiama medicinos darbuotojų diena. Ta proga Jurbarke, koncertų ir parodų salėje vyko šventinis koncertas, kurio metu buvo pagerbti mūsų rajono medikai. Tokia diena viešai Jurbarke buvo švenčiama po keleto metų pertraukos. Ta šventė buvo švenčiama anksčiau, jinai buvo kita data švenčiama ir po to, kai buvo pakeista data, ta šventė kaip ir nutruko. Šventimas viso Jurbarko mastu, viso rajono mastu. Mes esame vieną kartą šventę tik tai pačios ligonės iniciatyva ir pačioj ligonės darbuotojų rate, bet kad viso rajono, tai sakyčiau, tai dabar yra pirmą kartą. Šventė pradėjo jaunasis pianistas Simonas Kaminskas, kurio mama ir močiutė yra medikai. Po muzikinio sveikinimo žodis buvo suteiktas Gydytojų sąjungos Jurbarko filialo pirmininkei Jolantai Jokšienei bei rajono merui Skirmantui Mockevičiui. Jūs esate tie, kurie priėmė Hipokrato priesaiką, visą save atiduodate žmonėms.
Jūs dažnai netelpate į darbo valandas, jūs gali kelti vidurį nakties ir tokia darbo specifika. Todėl man didžiulė garbė, kad aš galiu šiek tiek, nors maža dalyte, prisidėti prie tos pagarbos, prie padėkos jums ir pabūti kartu su jumis. Ženklais už nuopelnus Jurbarko kraštui vakaro metu buvo apdovanoti 5 labiausiai nusipelnę gydytojai. Elena Janušienė, Birutė Kazakevičienė, Vida Navickienė, Janina Norkienė ir Stanislovas Ramutis Piliutis. Dar 12 rajono mero padėkų buvo įteiktas slaugytojams ir kitiems medicinos darbuotojams dirbantiems, tiek viešosiose įstaigose Jurbarko ligoninė ir Jurbarko pirminės sveikatos priežiūros centras, tiek ir kitose rajone veikiančiose gydymo įstaigose. Profesinė šventė medikų sveikino ir Lietuvos Respublikos Seimo nario Broniaus Paužos padėjėja Ilona Pocienė, o savo kolegas medikus su šią dieną sveikino ir ligoninės vyriausias gydytojas Aivaras Šlekys bei pirminės sveikatos priežiūros centro direktorė Remigija Mincienė. Mūsų kabinetų duris praverinti žmonės nelaukia žinių apie sveikatos apsaugos ministro įsakymą, nelaukia sveikatos sistemos permainų. Kiekvienas pacientas laukia iš mūsų netaisyklių, o pagalbos, atjautos ir supratimo. Kartais šios savybės gali daug daugiau negu bet kokį vaistą. Ir visai nesvarbu, ar jie bus parašyti ant seno popierinio, ar ant modernaus elektroninio lauko. Kad nenuviltume ir mums šio tolūkį, ir ne tik žinių, dar reikia kantrybės, atsakomybės ir tikro nuoširdumo. Ko šiandieną, kolegos, aš ir linkiu pirmiausia savo kolektyvui ir tuo pačiu visai medikų. Po oficialios renginio dalies susirinkusieji klausėsi Jurbarko kultūros centro bei Antano Sudeikos meno mokyklos kolektyvo atliekamų kūrinių ir taip bent trumpam atsipūtė nuo kasdienių rūpesčių, kurių, kaip tvirtino Aivaras Šlekys, šiandien medikai jau turi kur kas mažiau nei prieš keletą metų. Mes su naujom idėjom, su naujais lūkesčiais pasitinkame šią dieną ir galvojame, kad ateitis mūsų bus tik tai geresnė, nes paskutinių laikotarpių, kiek mes buvome, sakykime, galbūt šiek tiek turėjom tokio buvom kaip lyg nesvarumo būklėje, ar tai turėsim ar neturėsim vieną ar kitą skyrių, dabar lyg tai viskas įsisprendė ir dabar mums paprasčiausiai reikia dirbti ir eiti į priekį. Mediko profesija visais laikais buvo prestižinė, o gydytojas visuomenėje gerbiamas ir aukštą padėtį užimantis žmogus. Kad tokiu jis išliktų ir šiandieninėje visuomenėje, pasak Aivaro Šlekio, nemaža dalimi priklauso ir nuo paties mediko. Ta pagarba mes kiekvieną susitarnaujame, nes mes esame pakankamai ir esame skirtingi, nesvarbu, kad mes baigėm tą patį universitetą, tą patį institutą, sakykime, bet mes pagarbą susitarnaujame tarp pacientų. Ir nepaslaptis, kad vieni medikai turi iš tikrųjų gal mažesnės sulaukia pagarbos, kiti sulaukia didesnės pagarbos, bet tai viskas yra kiekvieno mediko rankose. Valstybinio mokesčių inspekcija informuoja, kad Kėdainių rajono gyventojams jau pervesta beveik 300 tūkstančių eurų gyventojų pajamų mokesčio permokos. Banko sąskaitas Valstybinio mokesčių inspekcija papildė 2015 metais pajamas deklaravusiems 3000 Kėdainių gyventojų. Primename, jog gyventojai gali pasinaudoti gyventojų pajamų mokesčio lengvatomis bei susigražinti dalį sumokėto pajamų mokesčio, nepasinaudoja visų metinių neapmokestinamojų pajamų dydžių ar papildomų neapmokestinamojų pajamų dydžių už auginamus vaikus. Už kiekvieną vaiką iki 18 metų arba vyresnį, kuris mokosi bendro ugdymo mokykloje, praėjusiais metais kas mėnesį taikoma po 60 eurų neapmokestinamas pajamų dydis.
Metų eigoje kas mėnesį priklausantį papildomą neapmokestinamą pajamų dydį reikia dalinti per pusę po 30 eurų kiekvienam iš tėvų ir tą sumą atimti iš priskaičiuoto darbo užmokesčio. Tačiau, jeigu tėvai per metus uždirba mažai arba gauna neapmokestinamų pajamų, gali būti, kad neapmokestinamas pajamų dydis už vaikus netaikomas ar pritaikoma tik tai dalis jo. Tuomet, pasibaigus metams, papildomą neapmokestinamą dydį tėvai gali dalintis taip, kaip pageidauja, tai nurodydami metinėje pajamų deklaracijoje ir tokiu būdu susigražindami pajamų mokesčio permoką. Susigražinti dalį mokesčio gali ir tie gyventojai, kurie praėjusiais metais pasinaudojo per mažu ar visai nesinaudojo neapmokestinamoji pajamų dydžiu. Dažniausia tokia galimybė atsiranda dirbusiems ne visus metus. Pažymėtina ir tai, kad deklaravus pajamas galima susigražinti iki 15% per metus sumokėto gyventojų pajamų mokesčio, jei gyvybės draudimo ar pensijų palūkanų už būsto kreditą paimta iki 2008 metų gruodžio 31-osios ir studijų įmokų suma neviršyje 25% gyventojų apmokestinamųjų pajamų. Jeigu studijuojantis sumokėjęs už studijas apmokestinamųjų pajamų neturi arba turi jų mažai, šias išlaidas iš savo pajamų gali atimti studijuojančio tėvai, globėjai, rūpintojai arba sutuoktinis. Tai reiškia, kad jie įmokų sumas turi įrašyti į savo deklaracijas ir jiems valstybinė mokesčių inspekcija gražins dalį sumokėtų mokesčių. Ar gali pasinaudoti lengvata ir kokią konkrečiai pinigų sumą susigražintų, gyventojai gali sužinoti valstybinės mokesčių inspekcijos elektroninio deklaravimo sistemoje ar išmaniajame telefone parsisiuntę programėlę e-VMI. Taip pat užpildę preliminarią pajamų deklaraciją arba užėję į mokesčių inspekciją. Metinės pajamų deklaracijos, kuriuose deklaruojamas 2015 metų gautos pajamos, mokesčių inspekcijai turi būti pateikiamos ir mokėtina mokesčio suma sumokėta iki šių metų gegužės antrosios dienos. Aktualią informaciją mokesčių klausimais galima rasti Valstybinės mokesčių inspekcijos interneto svetainėje, o specialisto konsultacija mokesčių klausimais teikiama skambina telefonu 1882. Šiandien išleistame naujausiame mūsų laiko numeryje skaitykite šios straipsnius ir publikacijas. Sukūrė sėkmingą verslą. Jurbarkiečiai norvegams stato namus. Taip pavadintame straipsnėje pasakojama apie sėkmingą jurbarkiečių verslą. Laikraščio korespondentai kviečia susipažinti su sėkminga jurbarkietiška įmonė, kurios darbuotojai, dauguma jurbarkiečiai, stato namus jaunoms norvegų šeimoms Norvegijoje. Prieš tai jie dirbo Švedijoje, o gegužė pirmąjį namą pastatys ir Airijoje. Ši įmonė jau nuo praėjusių metų prie skandinaviško skonio pratina ir lietuvaičius. Skandinaviška kokybė populiarina jurbarkiai įsikūrusi uždaroje akcinėje bendrovės Statyba, kurios du bendrasavininkai jurbarkiečiai, jauni verslininkai, Matas Špigelskis ir Ramūnas Patašius sukūrė gerovę ne tik savo, bet ir savo darbuotojams. Plačiau apie tai skaitykite šio penktadienio numeryje. Kituose laikraščio puslapiuose skaitytojai ras pasakojimus apie Jurbarke šią savaitę paminėtą medikų dieną ir jos metu ženklų už nuopelnus Jurbarko kraštui apdovanotus ilgamečius medikus, motinos dienos proga prezidentės pagerbta juodaitiškė Jenė Vaitekūnienė užauginus 8 vaikus, prieš savaitę Jurbarko rajono garbės piliečio vardo suteikimą ilgamečiui mūsų rajono draugui baronui profesoriui Volgungui von Štetinui, politikų aistras kilusias dėl švietimo įstaigų pertvarkos mūsų rajone, bei laikraščio priedą, verslo laivas, kuriame pristatoma ir daugiau sėkmingo verslo istorijų. Bei jau išvardintų temų šiame numeryje dar rašoma ir apie sportą, bei paliečiamus kitos aktualijos. Rytojo šviesa taip pat skirta praėjusios savaitės aktualijoms. Drąsus ir iniciatyvus verslo idėjų nepaleidžia. Taip pavadinto straipsnio įžangoje rašoma. Kalbėti apie verslo plėtrą Jurbarke sudėtinga. Naujos įmonės kuriamos atsargiai ir tos pačios itin smulkios. Tačiau iniciatyvus verslo idėjų nepaleidžia, o jas išlaikyti dažnam padeda projektai. Čia verslininkams nepamainomais talkininkais tampa darbo birža ir Jurbarko turizmo ir verslo informacijos centras.
Plačiau apie tai rasite laikraštyje. Vidiniuose jo puslapiuose pateikiamas labai įdomus pasakojimas apie gausią ir laimingą viešviliečių Bukauskų šeimą. Motinystės džiaugsmas didesnis, kai šalia rūpestingas tėtis. Laimingi vaikai, augantys darnioje šeimoje, kur visi vienas kitam rūpi ir kiekvienas rūpinasi, kad visiems būtų gerai. Laimingi tokioje šeimoje ir tėvai, tvirtino viešviliškė Laima Bukauskinė, kurią laikraščio korespondentai aplankė prieš motinos dieną ir kalbino apie motinystės džiaugsmus ir rūpesčius. Plačiau apie tai rasite šiame šviesos numeryje. Sporto rubrikoje gvildenama krepšinio tema. Krepšininkai nori grįžti į regionų lygą. Geriausiai Jurbarko krepšinio lygos sportininkai būrėsi ir prašo padėti žengti laipteliu aukščiau į regionų krepšinio lygą. Tam, kad Jurbarko komanda galėtų žaisti trečioje pagal pajėgumą šalies lygoje, reikėtų bent 7800 eurų. Todėl be savivaldybės ir privačių rėmėjų lėšų sportininkai savo tikslų nepasieks. Plačiau apie tai skaitykite šiame šviesos numeryje, kuriame dar spausdinama ir daug įdomių kitų rašinių, bei pateikiama visa eilė kitokios informacijos. Uždaroji akcinė bendrovė Baltikum TV draugė su kino klubu 8,5 dovanoja išskirtinę filmo Lenktyniaujant su išnykimu premjera. Gegužės 24 dieną 18 val. Jurbarko kultūros centre bus rodomas nemokamas šio filmo seansas. Ar žinojote, kad per artimiausius 100 metų pasaulis gali netekti 50% gyvūnijos rūšių? Mes jau netekome 90% geopardų ir 97% tigrų populiacijos vos per pastarąjį šimtmetį. Šis dokumentinis filmas tai unikalus kino projektas, kuris atskleidžia tikrą realybę, su kuria susiduria visos mūsų planetos rūšys, esančios ties išnykimo riba. Filmas, lenktyniaujant su išnykimu, atskleis, kokių veiksmų kiekvienas iš mūsų gali imtis, kad planetai taptų lengviau, o dešimtys gyvūnų ir augalų rūšių išliktų. Tai novatoriškas dokumentinis filmas, atveriantis mūsų akis ir leidžiantis pamatyti, koks nuostabus mūsų pasaulis ir kiek daug mes dar turime nuveikti. Kviečiame visus jurbarkiečius gegužės 24 dieną 18 val. Į nemokamą šio filmo seansą. Kiekvieną atėjusį jį nustebinsime maloniomis dovanomis. Dėmesio, startas! Štai tokį startą UNICEF bėgimui už kiekvieną vaiką sostinėje pernai davė olimpinis čempionas Virgilijus Alekna. Iki šiol vykdavęs tik Vilniuje, šiais metais UNICEF bėgimas geradarius suburs ir Tauragėje. Birželio 1 dieną, 17 val. Jono Kalvano parke Tauragėje bėg už pasaulio vaikus. Bėgau. Aš bėgau už vaikučius. Patiko bėgti? Tiek. Taip? Tiek. Ar sunku buvo? Tiek. Ilkusiai bėgau. UNICEF bėgimas, skirtas pasaulio vaikams, per 5 metus jau subūrė daugiau nei 5000 šalies mažamečių. Per bėgimą surinktų aukų dėka išgelbėta tūkstančiai nuo bado, ligų ir skurdo kenčiančių vaikų. Tai, kad bėgimas už kiekvieną vaiką iš 6 metus žengė ne tik sostinėje, bet ir Tauragėje, didelis džiaugsmas UNICEF dar didesnis stokojantiems pasaulio mažyliams. UNICEF vaikų bėgimą globoja jos ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Jau tradicija tapusiame UNICEF vaikų bėgime, kiekvienais metais per 1000 mažųjų bėgikų ne tik smagiai praleidžia laiką, susiranda naujų draugų, bet svarbiausia, gelbėja gyvybės skurdžiose pasaulio šalyse. Vaikai visi patenkinti, visi išeina su medaliais, daugelis iš jų pirmus medalius savo gyvenime gavo, taip kad bandysime juos ir į sportą įtraukti. Tauragiškiai, prisijunkite prie UNICEF bėgimo už kiekvieną vaiką ir jūs. Birželio 1 dieną 17 val. Jono Kalvano parke. Daugiau informacijos unicef.lt.